procentai. Ir visus tos keturis prie Žalgirį. Perima kamuolį Kalilas Tomasas ir jeigu Tomasas vagia kamuolius aikštelės viduryje, bėga į greitą puolimą ir jie niekas nieko padaryti negali, vadinasi, šiandien dzūkai yra pasmerkti. Neįsivaizduoju, kas turėtų susitikti. Tiesas tokį išties grabį metimą pataikė, atsidarė savo taškų sąskaitą. Čia Džašas Nybau, pakabintas kamuolys jam Luko Lekavičiaus ir grūdas su... Vėl išvedai prie Kėdainių komandą. Amaras Ksyla, Ignas Sargiūnas. Ir štai toks jo reidas į baudos aikštelę, supjausto visą aikštelę šeimininkų gynybą. Ignas Sargiūnas ir demonstruoja savo atletinius sugebėjimus. Struoti atakas, pasivarinėti kamuolį, žinoma, daug geresnis metikas yra Mindaugas Girdžiūnas. Kariniauskas, geras perdavimas ir dar geresnis žaidimas gynyboje. Be pražangų, Paulius Petrilevičius sugeba įveikti varžovą. Pocevičius. Jovanas Kleičius prašėsi perdavimo prie Tritaškio, dabar lieka prieš aukštesnį Paulių Murauską, bet žaidžia labai neužtikrintai, tuo labiau, kad yra Bramo Sylą atsiduria pagalboje. Tos ekipos pusėje praktiškai įpusėjus antrojo kėlinio laikui. Atsigavo po to ne visai sėkmingos atkarpos alitiškį, čia Elmoras kabina kamuolį Armvudui ir įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Armvudas dar du taškus į savo esąs. Karts nuo karto imasi ir Jovanas Kleičius. Na, žinoma, situacija keisis, kai komandoje jau bus Vasilija Pušica, o šita situacija Turhamų verta ne vieno pakartojimo. Dar kartą ir bum! Žiauru, tiesiog žiauru. Lekavičius buvo išėjęs toli, bandė Lekavičius surasti po krepšių Nybo, o čia... Štai taip, uždaro šėlinį. Nikola Radičevičius pataikė vieną netikėtą tritaškį per rankas pirmoje rungtynių dalyje. Snaiperio taikiklis atrodytų vėl, sukurta proga, pataikyti nepavyksta. O papa, Patrikas Milleris! Štai čia jo šuolio galimybės ir... Vytenis Šižauskis gauna dabar pamokėlį. Visų pirma, nepalikti laiko varžovams. Petrikas Milleris prie Šižauską metą iš vidutinio nuotolio. Ir Petrikas Milleris pelno du taškus 75-73.